svorio metimo vaistai, naujos mitybos rekomendacijos, baltymų kultas. Sutikite, mes prieš savo akis turime sveikatos industrijos revoliuciją. Tai šiandien noriu su jumis pajapinti būtent šią temą. Kas yra tiesa, į ką reikėtų žiūrėti atsargiau, kokių naujų tendencijų galima tikėtis 2026 ir dar daugiau šiandienos epizode. Tai man atrodo, kad geriausia vieta pradėti šiandienos epizodą yra naujos mitybos rekomendacijos, kurios išėjo dar šių metų pradžioje. Aš asmeniškai apskritai labai skeptiškai žiūriu visas bendrines rekomendacijas, aš dažniausiai mėgstu pasidaryti savo tyrimą ir niekada aklai neseku, kas yra suformuota kažkokios tai specialios grupės. Aš suprantu, kad prie to dirba profesionalai, jų rekomendacijos yra grįstos mokslu, bet taip pat žinau, kad lobizmas Amerikoje yra labai realus ir tam tikros industrijos gali daryti įtaką tokioms rekomendacijoms kaip maisto piramidė. Tačiau šį kartą maisto piramidė yra šiek tiek kitokia. Ir tai pirmiausia yra todėl, kad jo sudarimą prižiūrėjo Amerikos politikas Robert F. Kennedy Jr. Ir jis Trumpo valdžioje nėra be reikalo. Jis visą savo gyvenimą yra paskyręs kovai prieš specialius interesus politikoje. Ir prie Trumpo komandos jis prisijungė su labai didelė misija – padaryti amerikiečius sveikesnius. Make America Healthy Again. Tai vien jau iš tos pusės yra įdomu pasižiūrėti, kaip jo piramidė skiriasi nuo tos, kuri buvo sukurta dar 90-aisiais. Bet prieš tai noriu su jumis pasikalbėti šiek tiek plačiau ir apie patį Robert F. Kennedy Jr., nes man atrodo, kad jis per ateinančius 3 metus gali Amerikoje padaryti sprendimų, kurie supurtys visą sveikatos sistemą ir galimai net pasieks ir Europą. Tai Robert F. Kennedy Jr. gimė vienoje galingiausių Amerikos politinių šeimų. Ir kai sakau galingiausių, čia ne šiaip turtinga dinastija. Čia yra šeima, kuri realiai formavo Amerikos istoriją. Pirmiausia, jo tėtis, Robert F. Kennedy Sr., buvo JAV teisingumo sekretorius ir labai realus kandidatas į prezidentus. Ir jeigu trumpai reikėtų apibūdinti jo politinę karjerą, tai labiausiai jis yra atsimenamas kaip politikas, kuris aktyviai kovojo su organizuotu nusikalstamumu, su korupcija, su rasinė nelygybė, kas, tarp kitko, tuo metu buvo labai nepatogi tema. Tai iš esmės jis darė tą patį, ką šiandien daro jo sūnus RFK Jr. Kėlė klausimus apie valdžios aparatus ir jų skaidrumą. Tačiau 1968 metais savo prezidentinės kampanijos metu Robert F. Kennedy Sr. buvo nužudytas. Tai vyko Los Andžele, viešbutyje Ambassador, vos tik jam pabaigus kalbą, kurioje jis kalbėjo apie socialinį teisingumą ir demokratiškesnę Amerikos ateitį. Ir oficiali versija sakė, kad tai buvo vienas atsitiktinis asmuo, bet Kennedy šeima daugelį metų sakė, palaukit, čia kažkas nesueina. Balistika nesutampa, liudininkų parodymai prieštaringi, dalis įrodymų apskritai dingo. Ir pats Robert F. Kennedy Jr. yra nekartą pasakęs, kad jis irgi netiki, jog jo tėčio byla iki galo buvo skaidri. Ir čia pamažu pradėjo atsirasti Robert F. Kennedy Jr. nepasitikėjimas institucijomis. Jam tai nėra mada, tai nėra tik toko trendas, ne konspiracijos teorija, jam tai yra jo asmeninė patirtis. Ir pridėkime žinoma dar ir tai, kad jo dėdė, prezidentas John F. Kennedy, taip pat buvo nužudytas savo kadencijos metu, viešame renginyje, kai jį turėjo saugoti Amerikos slapčiausios tarnybos. Tai RFK Jr. užaugo šeimoje, kur 2 svarbiausi vyrai buvo nužudyti politinio proceso metu, o valstybė niekada iki galo taip ir nepaaiškino, kas įvyko. Ir mano nuomonė, būtų labai keista, jeigu tai neturėtų įtakos tam, kaip žmogus žiūri į valdžią ir visas oficialias versijas. Ir ilgą laiką Robert F. Kennedy Jr. vengė politikos. Jis tapo aplinkosaugos teisininku su labai konkrečia kryptimi. Jis norėjo atstovauti paprastus žmonės prieš milžiniškas korporacijas, kurios jo manymu kenkia visuomenės sveikatai. Ir viena garsiausių jo bylų buvo prieš Monsanto. Tai Monsanto buvo viena didžiausių pasaulyje agrocheminių korporacijų, gaminanti pesticidus, herbicidus ir genetiškai modifikuotas sėklas. Kitaip tariant, tai buvo kompanija, kuri padarė milžinišką įtaką tam, kaip ir kuo dabar yra purškiamas mūsų maistas. Ir kai jiems buvo iškelta byla, ji iš esmės sukosi aplink jų populiariausią produktą Roundup. O Roundup yra herbicidas, tai yra chemikalas skirtas naikinti piktžoles. Ir čia svarbus momentas. Tai nebuvo kažkoks nišinis produktas, kuris buvo naudojamas tik dideliuose ūkiuose. Tai buvo populiariausias herbicidas pasaulyje, kurio purkšdavo ne tik laukus, bet ir miestų parkus, sodus, šaligatvius ir net mokyklų teritorijas. Ir daugelį metų Monsanto kartoja tą pačią žinutę. Roundup yra saugu žmonėm. Ir žinoma, remintis tuo, produktas buvo plačiai naudojamas be jokių rimtų įspėjimų apie galimą riziką. Bet problema prasidėjo tada, kai žmonės pradėjo sirgti.
Ūkininkai, sodininkai, teritorijų priežiūros darbuotojai, žmonės, kurie su Roundup dirbo metai iš metų, pradėjo masiškai sirgti ne-Hodgkino limfoma. Tai yra viena iš kraujo vėžio formų. Tai šie žmonės galiausiai pradėjo kreiptis į teismus, nes jie įtarė, kad tai galėjo būti būtent šio chemikalo padarinys. Ir teismo metu pradėjo iškėti naujas detalės apie patį chemikalą ir ką Monsanto iš tikro žinojo. Buvo paviešinti vidiniai kompanijos dokumentai, kurie atskleidė, kad Monsanto finansavo mokslinius straipsnius apie Roundup saugumą. Jie sakė, kad yra nepriklausomi, bet iš tikro buvo užsakyti kompanijos. Jie taip pat bandė daryti įtaką ir reguliavimo institucijoms per savo lobistus. Ir taip pat buvo patvirtinta, kad Monsanto netgi ignoravo pranešimus apie galimą riziką ir sąmoningai juos slėpė. Žinoma, priteisė nukentėjusiems milijardinės kompensacijas, kurias jiems vėliau išmokėjo Bayer kompanija. Bayer 2016 metais nusipirko Monsanto, bet kalties nei jie, nei Monsanto oficialiai niekada nepripažino. Ir žinot, nors šitas produktas JAV nebuvo uždraustas, kaip ir kitos Kennedy bylos, tai padarė kai ką labai reikšmingo. Tai paskatino platesnę diskusiją apie tai, kaip yra kuriamos saugumo normos. Ir kas iš tikro finansuoja mokslinius tyrimus ir kiek realiai nepriklausomos yra mūsų reguliavimo institucijos. Ir va čia RFK Jr. galiausiai patvirtino savo tai, ką jis jau daug metų jautė. Valdžia, o tuo labiau korporacijos, dažniausiai yra ne žmogaus pusėje. Todėl man labai įdomu yra sekti šitą žmogų, pasižiūrėti, kokie tai bus sprendimai, ar jis išsilaikys, galbūt bus palaužtas sistemas, bet kokiu atveju manau, kad tai yra žmogus, kurį verta sekti. Na, o kalbant apie jo maisto piramidę, tai šitas konceptas maisto piramidės, jis iš tikrųjų atsirado 1974 Švedijoje. Tuo metu Švedijoje kilo ekonominė krizė, maistas buvo brangus, žmonės protestavo ir valstybė ieškojo sprendimo, kaip gyventojams padėti valgyti maistingai, bet nebrangiai. Tai piramidė iš esmės buvo sukurta kaip praktinis gidas, kaip susidėlioti mitybą ribotomis sąlygomis. Na, o Amerikoje maisto piramidė pirmą kartą pasirodė 1992, kaip atsakas į sparčiai augančias su mityba susijusias ligas. Tai yra širdies ligas, diabetą, nutukimą ir net tam tikras vėžio formas. Oficialiai tai buvo labai kilnus tikslas – padėti visuomeniai valgyti sveikiau. Tačiau nuo pirmos piramidės publikavimo dienos Amerikos maisto piramidė buvo labai stipriai kritikuojama. Jos apačioje buvo grūdai. Tai reiškia, kad duona, batonas, ryžiai, makaronai, visi krakmolingi produktai buvo žmogaus mitybos pagrindas. Buvo rekomenduojama valgyti net iki 11 porcijų produktų per dieną būtent iš šitos kategorijos. O baltymai ir riebalai buvo nustumti į šoną kaip koks antraeilis dalykas. Ir tai reiškia, kad Amerikoje žmonės valgė labai daug tuščių, nemaistingų angliavandenių ir per mažai baltymų ir sveikųjų riebalų, kas reiškia, kad jie valgo daug, bet niekada nesijaučia sotus. Todėl jie nori valgyti dar daugiau. O sveikieji riebalai, kurie, kaip mes žinom, yra svarbus hormonų, nervų sistemos ir ląstelių veiklai, jie buvo sudėti į tą pačią kategoriją kaip ir saldumynai. Taip, jūs išgirdote teisingai, saldumynų buvo rekomenduojama valgyti iki 10% dienos kalorijų, įskaitant ir dirbtinius saldiklius. Tuo metu valdžia sakė, kad tai nebūtinai yra geras, bet neutralus pasirinkimas. Žinot, didžiausia problema yra, kad Amerikos maisto piramidė tai nebuvo tik patarimas namų šeimininkėms. Pagal šitą piramidę buvo formuojami mokyklų meniu, ligoninių maitinimas, kariuomenės racionai, valstybiniai maisto pirkimai ir visa tai sukėlė ne tik individualias, bet ir struktūrinės pasekmes, kurias mes matom šiandien. Iš tikrųjų, 90-aisiais net atsirado fat is bad kultūra. Maisto pramonė pradėjo gaminti nuriebalintą maistą. Fat-free jogurtus, fat-free pieną, fat-free grietinę, fat-free varškę. Aš Europoje to nesu pastebėjusi, bet Amerikoje tokių produktų yra daugiau negu normalių. Man taip yra buvę, kad aš neradau paprasto, o tik tais fat-free jogurtą. Ir baisiausia, kad išėmus riebalą, kad produktas vis tiek būtų skanus, gamintojai vis tiek ten prikiša cukraus ir kitų dirbtinių priedų. Tai reiškia, kad kalorijos niekur nedingsta, jos tik pakeičia savo pavidalą. Ir žinokit, jau 2000-aisiais daug gydytojų kalbėjo apie tai, kad Amerikos piramidė yra problematiška ir galimai paveikta specialių interesų. Bet niekas nesėmė jokių veiksmų. Ir žinot, net yra padarytas tyrimas. 1991 metais USDA, kuri išleido vėliau šitą piramidę,
ji buvo sustabdžiusi šitos piramidės publikavimą. Ir tuo metu jie sakė, kad mums dar trūksta tyrimų, reikia palaukti. Bet whistleblowers pranešėjai sakė, kad tai buvo padaryta todėl, kad juos tuo metu spaudė mėsos ir pieno lobistai, nes jiems labai nepatiko, kaip jų produktai atrodė toje piramidėje. Ir sakau, šitas incidentas yra aprašytas akademiniuose šaltiniuose, o internete dabar plinta dar vienas video. Ir tai nėra oficialiai patvirtinta informacija, bet žurnalistė Emily Kaplan prieš 20 metų susirado žmogų, kuris 90-aisiais metais dirbo prie tos piramidės ir paprašė jo interviu. Tai tuo metu jam buvo netoli 100 metų, jis jau gyveno slaugos namuose. Daug kas sako, kad tai buvo jo lovos išpažintis. Ir jis patvirtino, kad ir jam, ir jo kolegoms tuo metu atrodė, kad piramidė nėra teisinga, kad trūko tyrimų ir nebuvo aiškiai pabrėžta žmonėms svarbus niuansai. Pavyzdžiui, skirtumas tarp angliavandenių grupių. 21 years ago, I tracked down the man who helped to write the original dietary guidelines. By the time that I had found him, he was living in a nursing home. He was on oxygen, and he knew the end was near. He agreed to do one final interview. I was the last person to ever interview him on camera, and what he told me was shocking. This footage has never been aired until now. 15 years ago, what I would do if I had to rewrite the dietary guidelines. And I said I would do two things. One, I would tell people to eat two servings of fish a week. And second, instead of just saying eat less sugar, we should have said eat less sugar and highly refined cereals. Cereals meaning grains and breads? Flour. Okay. Because we said the increased consumption of whole grain cereals, but we didn't emphasize eating less of white flour. And why is that important? Well, it's for the reasons you said. Then they said lower the fat intake. People eat a lot of stuff that has really low nutritional value. Anyway, that was a very controversial issue. And I thought we didn't really have enough information to support it. To support it on which to reduce the consumption of meat. Okay. It was like when Nick came to you with the idea of trying to put together some sort of dietary guidelines for the American public in the mid-70s. Well, it didn't start that way. It started, with the McGovern Committee. Oh, I didn't think it was a very good report, frankly. Why is that? Well, it had a lot of stuff in there that I didn't think was, I don't know what the word is that, You agree with it scientifically, or? Well, scientifically, and there were things in there from people that I didn't think a lot of, frankly. But because the committee was going to disappear, it was obviously that if we were going to publish anything, it had to be done before the committee disbanded. I think that was February. So that gave you a real deadline in terms of... It gave us a deadline. Ir kad jūs suprastumėt lobizmo Amerikoje mastus, šiek tiek skaičių jums. Maisto ir gėrimų industrija Amerikoje lobizmui kasmet išleidžia apie 35–40 milijonų dolerių. Kasmet. Ir čia mes kalbam tik apie tai, kas yra oficialiai užregistruota. Ne po stalu, ne vokelėje, ne per fondus. O tiesiog, labas, mes čia atėjom pasikalbėti per įstatymus. Ultra perdirbto maisto industrija per pastaruosius 20 metų lobizmui išleido daugiau negu $1 milijardą. Tai čia daugiau nei tabako industrija, daugiau nei alkoholio. Tai kitaip tariant, jeigu jums kada atrodo, kad čipsai, saldus gėrimai ir pusfabrikačiai visiškai netyčia atsiduria sveikos mitybos Amerikoje diskusijose, tai nėra tiesa. Mėsos industrija atskirai kasmet investuoja virš $10 milijonų. Ir tai lygiai taip pat daro įtaką žemės ūkiui, mitybos piramidėms, mokyklų maistui. Tai kai aš išgirstu frazę, mokslas sako, aš visada savęs paklausiu, bet kuris mokslas ir kas už jį sumokėjo. Tai jeigu jums įdomi yra šita tema, aš labai rekomenduoju Cowspiracy Netflix'e.
Bet grįžtant prie piramidės, pasižiūrėkime, kasgi pasikeitė Robert F. Kennedy versijoje. Tai didžiausias pasikeitimas, kad dabar pagrindą sudaro baltymai. Jie dabar yra rekomenduojami su kiekvienu patiekalu. Baltymų kiekis buvo padidintas nuo 0,8 gramo per kilogramą iki 1,6 gramo per kilogramą. Tai čia per dieną. Tai 50 kg sverianti moteris turi suvalgyti kažkur 70 gramų baltymų. Ir mes čia kalbam apie mėsą, steikus, pieno produktus ir labai svarbu pabrėžti pilno riebumo pieno produktus. Ir žmonės, žinokit, Amerikoje labai džiaugiasi, nes atrodo, kad galimai ties tuo ir pasibaigs ta visa fat-free propaganda. Sočiųjų riebalų riba išlieka apie 10% dienos kalorijų ir čia kalbam apie grįžimą prie mažiau apdorotų riebalų. Tai sviestas ir gyvulinės kilmės riebalai. Ir čia kontekstas irgi labai svarbus. Amerikoje daugiau negu 70 metų žmonėms buvo kartojama, kad reikia vartoti vadinamosius augalinius aliejus iš sėklų. Sunflower, canola, grapeseed ir panašiai. Ir jie buvo pristatomi kaip sveikesni širdžiai. Bet naujose rekomendacijose šių aliejų iš viso nebėra. Ir tai natūraliai kelia klausimą, ar tai irgi galėjo būti specialių interesų įtaka. Na ir galiausiai cukrus. Cukraus buvo akivaizdžiai sumažinta, dabar cukraus rekomenduojama nedaugiau nei 10 gramų per patiekalą, o dirbtiniai saldikliai iš vis yra nerekomenduojami. Tai čia visiems Diet Coke mėgėjams, susimastykite. Tai apibendrinant, Amerikos kryptis su Robert F. Kennedy Jr. yra labai aiški. Daugiau baltymų, daugiau riebalų ir kuo mažiau perdirbto maisto bei cukraus. Bet žinot, aš visada esu už tai, kad bet kokia informacija, kad ir kaip ji gerai skambėtų, būtų vertinama kritiškai. Tai lygiai taip pat ir su RFK Jr. maisto piramidė. Taip, skirtumas ir patobulėjimas tikrai yra kardinalus, Amerika yra geresniam kelyje, bet yra tam tikri niuansai, kuriuos kritikai sako, kad reikėtų atkreipti dėmesį. Ir aš jiems pritariu. Pirmiausia yra kalbama, kad toks susikoncentravimas ties proteinu taip pat gali būti žalingas žmonių sveikatai. Mokslininkai sako, kad vidutinis žmogus ir taip gauna pakankamai baltymų. O kai valdžia ir vėliau maisto industrija pradeda skatinti proteiną visur, žmonės realiai gali pamiršti, kad lėkštė at the end of the day jinai turi būti subalansuota. Tai Amerikos širdies asociacija iš esmės pritarė šiai piramidai, bet įspėja, kad tam tikri akcentai, kaip pavyzdžiui raudona mėsa, riebalai ir druska, tikrai gali netyčia privesti žmonės prie per didelio natrio ir sočiųjų riebalų kiekio, kas yra labai pavojinga širdžiai. Ir aš, žinokite, tikrai tame matau tiesos, tam visam susijaudinime, nes tai nėra tuščia kritika. Aš jau nuo pernai metai, žinokit, seku, ką aš vadinu masinio proteino kulto augimu. Nežinau, kaip yra Europoje, bet Amerikoje tai jau seniai nėra tik tais apie sveikatą. Pas mus, žinokit, nesenai Starbucksas išleido savo kavą su proteinu. Su 55 gramais proteino. Chipotle, meksikietiško greito maisto kavinė, išleido savo atskirą high protein meniu. Ir jau pernai matėm, kad Kourtney Kardashian išleido net savo popkornų su proteinu. Ir man čia signalas yra labai aiškus. Šiais metais tikrai matysime tik dar didesnę proteino karštligę. Ir va čia pasidaro aišku, kodėl kritikai atkreipia dėmesį į tą valdžios baltymų akcentą. Ir žinokit, yra tyrimų, kurie rodo, kad per didelis baltymų kiekis ir ypač ilgą laiką be balanso, su per mažai skaidulų, per mažai vandens, gali sukelti labai rimtų problemų. Tai ir virškinimo sutrikimai, vidurių užkietėjimas, sunkumo jausmas ir net apkrovos inkstams, kepenims ir širdžiai. Ir dar vienas labai svarbus niuansas, labai svarbu atkreipti dėmesį ir į tai, iš kur tie baltymai ateina, kas aš net garantuoju bus daugelio ignoruojama. Nes baltymas iš kiaušinio, baltymas iš vištienos krūtinėlės ir baltymas iš radioaktyvaus batonėlio su 25 ingredientais, tai nėra tas pats dalykas. Prieš kelis metus iš tikro Consumer Reports ištyrė 23 populiarius baltymų miltelius ir gėrimus ir daugiau nei 2/3 rado švino pėdsakų. O tai yra neurotoksinas, kuris kaupiasi mūsų organizmuose ir ilgalainiui gali paveikti nervų sistemą, koncentraciją, inkstus, širdį ir panašiai. Ir kai kuriuose produktuose jie buvo tiek daug, kad viena porcija viršijo tai, kas yra laikoma saugia riba. Ir žinot, man atrodo, kad šita mūsų diskusija apie baltymus labai natūraliai mus veda prie kitos tendencijos. O tai yra svorio metimo preparatai, kuriuos daug kas tiesiog vadina Ozempic. Ir žinot, visas tas baltymų kultas su tuo irgi yra susijęs, nes matot, žmonės, kurie naudoja svorio metimo preparatus, tokius kaip Ozempic, jie labai greitai patenka į kalorijų deficitą. Ir kūnas tokiose sąlygose neatskiria ar deginti riebalus, ar deginti raumenis.
Todėl be pakankamo baltymų kiekio labai greitai pradeda irti raumenų masė. Ir todėl baltymai šitiems žmonėms yra kritiškai svarbus. Ir aš jau ne kartą esu kalbėjusi apie Ozempiką, aš manau, kad tai yra labai svarbi tema, nes kiekvieną dieną iškrenta straipsniai, tai naujas tyrimas giria Ozempiką, tai kitas žiūrėk jau sako, kad tai yra mirties nuosprendis. Dėl savo asmeninių priežasčių tiesiog noriu turėti informuotą nuomonę ir nenoriu būti kategoriška šiuo klausimu. Dėl savęs. Ir kadangi daug kas tikrai pasikeitė nuo paskutinės mūsų diskusijos, į visą tai netgi įsitraukė ir prezidentas Trumpas su RFK Jr., greitų metų jau turėsim ir Ozempiko tabletę. Aš manau, kad mums labai naudinga yra pasidalinti informaciją, kad bent šiek tiek gaudytumėme situacijoje ir be reikalo nesimėtytume neinformuotais komentarais. Tai pradėsiu gal nuo pirmo, kad Ozempikas iš tikrųjų nėra naujas ir neištirtas preparatas. Iš tikrųjų kompanija, kuri kuria šį preparatą, Novo Nordisk, tai yra danų kompanija ir ji gyvuoja jau daugiau negu 100 metų. Ir ši kompanija, žinokit, iš tikrųjų yra tokia didelė, kad net sakoma, jog ji Danijos ekonomiką saugo nuo krizės. Ji yra verta daugiau negu McDonald's ir Coca-Cola sudėjus. Ir jeigu, žinokit, neklystu, tai apskritai yra didžiausia kompanija Europoje. Tai Novo Nordisk tyrėjai buvo pirmieji, kurie atrado, kaip GLP-1, tas natūraliai mūsų kūnuose esantis hormonas atsakingas už sotumą, kaip jis gali efektyviai išsilaikyti žmogaus kūne. Matot, GLP-1 jau buvo atrastas prieš daug metų. Buvo kitų GLP-1 vaistų, kurie buvo tyriami ir išleisti, bet problema buvo ta, kad jie kūne neišsilaikydavo labai ilgą laiką. Tai Novo Nordisk praleido maždaug 20 metų dirbdami ties GLP-1 molekulę ir tik 2017 metais paleido jį į rinką kaip preparatą antro tipo diabetui. O tik maždaug po dar 4 metų, 2021 metais, jie išleido dar kitą preparatą Wegovy, kuris yra FDA, tai Amerikos sveikatos departamento patvirtintas kaip vaistas nutukimui. Ir žinoma, šitas preparatas buvo priimtas su labai daug skepticizmo, ypač todėl, kad 90-aisiais, galbūt atsiminsite, kas gyvenote, buvote jauni tuo metu, kad įvairūs svorio metimo preparatai buvo plačiai naudojami ir tikrai žmonėms sukėlė labai didelių sveikatos problemų. Bet tyrimai rodo, kad GLP-1, dabartinė versija, yra labai veiksmingas preparatas svorio metimui. Klinikiniai tyrimai rodo, kad žmonės vartojantis Wegovy kartu su dieta ir judėjimu per maždaug 64-68 savaitės, tai apie metus, vidutiniškai numeta maždaug 15-17 savo kūno svorio. Tai reiškia, kad pavyzdžiui, jeigu sveri 100 kg, gali vidutiniškai numesti apie 15-17 kg. Žinoma, visi į šį preparatą reaguoja skirtingai ir maždaug 10-15% žmonių klinikiniuose tyrimuose neteko mažiau nei 5% svorio. O buvo kam šie preparatai apskritai neveikia. Kalbant apie klasikinius šalutinius poveikius, tai pykinimas, vėmimas, viduriavimas, nuolatinis šleikštulys, bet tyrimai rodo, kad ilgiau vartojant šį preparatą atsiranda ir yra iššaukiami ir gilesni dalykai. Vienas rimčiausių iš tikro yra, kaip ir minėjau prieš tai raumenų masės nykimas, sarkopenija. Ir tai yra labai pavojinga, nes ilgainiui tai veda prie daug silpnesnio kūno ir lėtesnės medžiagų apykaitos. Taip pat vienas dažniau dokumentuojamų GLP-1 šalutinių poveikių yra tulžies akmenų rizika. Pridėkime čia dar ir virškinimo sistemos sulėtėjimą ir taip turim nuolatinį vidurių užkietėjimą, pilvo pūtimą ir iš tikro net epizodus, kurie buvo užfiksuoti, kai virškinimas praktiškai sustoja. Yra žinoma ir psichologinė pusė, apie kurią vis dažniau žmonės pradeda kalbėti. Neseniai klausiau New York Times podcast'o su GLP vartojančiais asmenimis ir jie dalinosi, kad pradėjus gydymą labai sumažėjo jų seksualinis potraukis ir apskritai bendras jų gyvenimo džiaugsmas. Ir tai iš esmės yra logiška, nes šie vaistai veikia ne tik apetitą, bet ir dopamino sistemas. Tai jei maistas buvo vienas iš žmogaus pagrindinių malonumo šaltinių, tai jį atjungus, natūralu, kad atsiranda apatija, motyvacijos stoka, depresija. Na ir žinoma, visi suprantam, kad tai nėra papildas ir vis tiek kažkuriuo metu žmogus turės nutraukti šitą gydymą, o prieš kelias savaitės išėjo naujas tyrimas, kuris parodė, kad nutraukus GLP-1 svoris sugrįžta 8 kartus greičiau per maždaug 1,5 metų. Tai reiškia, kad jei per gydymo laiką žmogus nesusikuria realių mitybos ir judėjimo įpročių, tai jis grįžta ten, kur ir pradėjo. Tai rizikų tikrai yra labai daug, kaip matome. Ir galimai dar ne viską žinom. Bet aš šiek tiek noriu pakeisti mūsų trajektoriją ir iš tikro pakalbėti ir apie pozityvę pusę. Nes nepasitikėsite, bet ji yra daug įdomesnė nei tik svorio klausimas. Ir apie pozityvę GLP-1 pusę labai daug kalba Dr. Tina Moore, gydytoja amerikietė, kuri specializuojasi metabolinėje medicinoje.
Ir ji nuolat kalba šitą temą podcastuose. Vienas išsamiausių iš jos interviu, kurį aš klausiau, tai buvo Diary of a CEO laidoje. This is not what they're telling us. We can start to heal some of these chronic lifestyle conditions that are so rampant with tiny doses of this. Dr. Tina Moore is a distinguished naturopathic physician whose groundbreaking work is leading the way in combating some of the biggest diseases and medical conditions that our modern world currently faces. Everyone's saying that Ozempic is evil, this is the worst thing ever, but a lot of people are being overdosed for weight loss, and this leads to a very high risk for side effects. But Ozempic, done correctly, has all these other benefits that have nothing to do with weight loss, and they are just mind-blowing. Healing and reversing type 1 diabetes, Parkinson's, and Alzheimer's. We've got studies showing really positive impacts on depression and anxiety and potentially reducing cancer risk. And then my daughter's PCOS symptoms reversed, which is probably one of the number one drivers of infertility in young women. I mean, holy shit. And I've seen it with my patients and I've seen it with myself because I lived with chronic pain my whole life. Ir mane labai suintrigavo jos įžvalgos, nes jis sako, kad mes dabar esam per daug susikoncentravę ties svoriu ir visiškai praleidžiam, kas iš tikrųjų vyksta žmogaus kūne pradėjus vartoti GLP-1. Ir jis sako, kad GLP-1 nėra tik apetitą numušantis vaistas, tai yra ir stipriai prieš uždegiminis preparatas. O čia svarbu susimastyti, nes mokslininkai sako, kad beveik visos šiuolaikinės ligos, tai nuo nutukimo iki autoimuninių, iki širdies ligų, hormoninių sutrikimų, turi vieną bendrą vardiklį ir tai yra lėtinis uždegimas. Ir čia prasideda įdomioji dalis. Klinikiniai praktikoje jau yra matoma, kad daliai žmonių naudojant GLP-1 dingsta cistinė aknė, rimsta žvynelinė, mažėja lėtinis uždegimas, o kai kurioms moterims, kurios ilgą laiką negalėjo pastoti, dėl metabolinių ar hormoninių problemų net atsirado vaisingumas. Ir jis sako, kad tai nėra tik Instagramo istorijos. Išsamus klinikiniai tyrimai tai pamažu pradeda patvirtinti, tiesiog tam reikia laiko ir reikia daugiau žmonių, kurie vartotų šitus preparatus. Bet Select tyrimas, aš pasistengsiu viską prisekti, su Wegovy parodė, kad žmonėms su antsvoriu ar nutukimu, bet be diabeto, šis vaistas sumažino širdies smūgio riziką apie 20-23%. Taip pat ir insulto tikimybė. Well, a popular drug for weight loss appears to have some significant benefits for the heart. It's called Wegovy. According to a new study from the drug maker behind Wegovy, the drug can reduce the risk of heart attack, stroke, or heart-related death by 20%. And joining me now is Dr. Sun Kim, Associate Professor of Medicine at Stanford, to tell us about that study and how the drug seems to help the heart. So what did you learn from that study, Dr. Kim? Yes, so it's a very exciting result. Semaglutide was studied in a population without diabetes at the top dose. First time we have been able to show that a drug focusing on weight loss can have significant benefits for cardiovascular outcomes, and it reduced the risk by 20%. The population, again, that was studied were people without diabetes, but they had known cardiovascular disease. So we would call this a secondary prevention for people with known cardiovascular disease. But it's a really exciting outcome that none of the other weight loss drugs currently available has been able to show. Ir mes čia jau pradedam kalbėti ne tik apie svorio metimą, bet ir apie širdies ir kraujagyslių apsaugą. Taip pat yra ir duomenys apie teigiamą poveikį riebėjančioms kepenims, miego problemoms, inkstų ligoms, o neurologijoje dabar iš viso vyksta didelis sujudimas, nes manoma, kad GLP-1 turi ir neuroapsauginį poveikį. Tai galimai jis ne tik, kad nekenkia smegenims, o jas saugo. Ir tai yra labai svarbu Alzheimerio ir Parkinsono ligų kontekste. Tai dabar sugrįšiu šiek tiek, kad aš šio vaisto tikrai nenormalizuoju ir pati neplanuoju jo vartoti, bet suprantu, ką sako Dr. Moore. Gali būti, kad mes dabar gyvenam laikotarpį, kai GLP-1 matom tik kaip dietos vaistą, bet galimai po 10-15 metų jį žiūrėsim ir kaip į metabolinės ir neurologinės sveikatos preparatą. Ir aš manau, kad labai svarbu apie tai kalbėti ir domėtis, nes labai realu, kad šiais metais GLP-1 preparatus pradės vartoti gerokai daugiau žmonių, ypač Amerikoje, galbūt ir jūsų šeimos nariai. Ir viena iš pagrindinių priežasčių yra tai, kad Trumpas kartu su Robert F. Kennedy Jr. yra pasiruošę šį preparatą demokratizuoti. Tai manau, kad jis bus vis labiau normalizuojamas mūsų visuomeniai. Two world's largest pharmaceutical manufacturers, Eli Lilly and Novo Nordisk,
have agreed to offer their most popular GLP-1 weight loss drug. I call it the fat drug, remember? At drastic discounts. They're very effective drugs. And so far, I've never heard anything bad about them. I only hear good about them. It's pretty. Is there anything bad about them, Bobby? I don't know. I haven't heard anything bad. Someday, maybe it'll come out, which will notify you immediately. But so far, I haven't heard that, including the drugs known as Zepbound and Wegovy, often called Ozempic. This is a triumph for American patients that will save lives and improve the health of millions and millions of Americans. Amazing thing. They are amazing. Iki šių metų Amerikoje valstybiniai draudimai nedengė jo. Todėl tai realiai buvo pasirinkimas tik tiems, kurie galėjo už jį susimokėti iš savo kišenės arba turėjo labai gerą privatų draudimą. Bet nuo šių metų tai pradeda keistis, nes Trumpas savo konferencijoje pasakė, kad nutukimas Amerikoje iš tikrųjų yra žemesnių pajamų žmonių problema, tai kodėl mes turime iš jų atimti gydymo galimybę. Tai yra tiesiog neteisinga. Ir jei mes pripažįstam, kad tai yra liga, tai gydymas negali būti tik tais elitui. Tai šita tema tikrai niekur nedings ir aš žinau, kad aš tikrai jos nepleisiu, bent jau dėl informacinių dalykų, bet žinot, vis dėlto šitą sesiją aš noriu pabaigti su kita tema, kuri iš tikrųjų pasimeta visos šitos sveikatos revoliucijos kontekste. Ir yra žmonių, kurie bando apie tai kalbėti, bet jie turi daug mažesnes platformas, niekas jų negirdi, tai aš pabandysiu bent šiek tiek išnaudoti savo platformą, suteikti skaiduloms jų garbingą vietą šioje revoliucijoje. Ir žinokit, tai yra viena ir iš kritikų RFK Jr. piramidai. Tai nėra tik tais apie skaidulų įtraukimą į piramidę, nes jos ten nėra, o apie tai, kiek svorio šitai temai yra suteikiama. Ir problema yra ta, kad kai visas dėmesys nukrypsta tik į daugiau baltymų, žmonėms labai lengva pamiršti, kad, kaip aš ir sakiau pradžioje, lėkštė turi veikti kaip sistema, o ne vienas makroelementas. Tai kas tos skaidulos ir kodėl jos yra tokios svarbios? Tai labai paprastai. Skaidulos maitina mūsų žarnyno bakterijas. Be jų žarnynas tiesiog negali normaliai funkcionuoti. Jos lėtina gliukozės šuolius, padeda reguliuoti cholesterolį, gerina virškinimą. Ir labai svarbu paminėti, jos padeda baltymams būti suvirškintiems teisingiau. Be skaidulų dideli baltymų kiekiai dažniausiai baigėsi vidurių užkietėjimu, sunkumo jausmu, pilvo pūtimu. Ir ekspertai būtent dėl to ir bijo, kad visa šita protein era taps dar viena mada, kur žmonės gers baltymų kokteilius, valgys mėsą, bet pamirš daržoves, ankštinius pilno grūdo produktus, sėklas. O tai yra labai pavojinga. Ir galimai mus veda prie labai rimto padarinio, tai yra storosios žarnos vėžio. Tai dabar yra viena sparčiausiai jaunėjančių vėžio formų vakaruose. Ir tyrimai rodo, kad mažas skaidulų kiekis mityboje yra vienas rizikos faktorių, kartu žinoma su ultra perdirbtų maistu ir raudonos mėsos pertekliumi. Ir tai nėra naujiena, bet kažkodėl labai lengvai ignoruojama realybė. Man reikėtų visą šitą epizodą sutraukti į vieną mintį. Aš pasakyčiau, kad sveikata nėra nei baltymai, nei ozempikas, nei viena stebuklinga piramidė. Sveikata yra balansas. Ir kartais didžiausia revoliucija padaro ne tai, kas yra garsiai reklamuojama ir lengvai prieinama, o tai, ką mes tyliai ir nuobodžiai praktikuojam. Tai konsultuokite su gydytojais, su mitybos specialistais ir atsiminkit, kad gyvenime gražiausias dalykas yra balansas. Sveiki, mėlyjeji. Tai kaip matote, šiek tiek pakeitėme savo aplinką ir tai yra todėl, kad aš jau esu atvykusi į Lietuvą ir bent jau laikinai, kol dalinsiuosi savo japinimo sesijos epizodais, noriu iš tikrųjų išnaudoti savo laiką ir praturtinti savo japinimo sesiją ekspertų įžvalgomis. Nes man atrodo, kad ir taip yra aišku, kad kalbant tokiomis sunkiomis temomis kaip sveikata ir apskritai visa ta sveikatos industrijos revoliucija, svorio metimo preparatai, baltymai ir ko iš tikrųjų reikia žmogui, turime pakalbėti ir su žmonėmis, kurie dirba šioje industrijoje, kurie kiekvieną dieną skaito mokslinius tyrimus ir turi visą kontekstą ir istoriją, kad galėtų sudėlioti taškus ant i. Ir būtent todėl nusprendžiau, nekreipdama visai dėmesio į tai, kad galbūt tai nėra pats patogiausias formatas, bet kaip aš ir sakau, dabar gyvenam tokiam globaliam pasaulyje, kur
galima naudotis tokiamis funkcijomis kaip kompiuteris, susijungti su žmonėmis. Ir, ir svarbiausia tikriausiai yra tai, ką mes pakalbėsime, o ne tai, kaip tai atrodys. Ir nežinau iš tikrųjų nei kaip bus su garsu, nei kaip bus iš tikrųjų su kokybė medžiagos. Ateityje tikrai tobulinsim, bet aš galiu pasakyti, kad šita informacija bus neįkainojama, ką mes aptarsime. Tad labai tikiuosi, kad liksite antrai japinimo sesijos daliai, kur kalbėsime su ekspertu, kuris įneš daug daugiau konteksto ir daug daugiau apčiuopiamos informacijos, kuri tikrai bus aktuali kiekvienam klausančiam, kiekvienam prisijungusiam į šią japinimo sesiją. Ir šitas žmogus, tikriausiai jau būsite apie jį girdėję, galbūt ir klausę jo laidų televizijoje ir matę socialiniuose tinkluose. Ir tai yra profesorius Arūnas. Tikriausiai net nereikia daugiau ir nieko pridėti, nes tikrai šį žmogų būsite matę ir girdėję jo vardą. Jis yra Vilniaus universiteto medicinos fakulteto dėstytojas, taip pat ir Lietuvos sporto universitete galite išgirsti jo paskaitų. Ir apskritai žmogus, kuris gilina savo žinias kiekvieną dieną ir yra daręs ir gilinęs savo žinias ir kvalifikacijos net ir Harvardo universitete ir panašiai. Tai žmogus, kuris tikrai turi labai daug informacijos, tokį didelį žinių bagažą, ir man yra labai didelė garbė, kad jis sutiko šiandien praturtinti mūsų sesiją, ir aš garantuoju jums, kad tikrai išgirsite daug įdomios ir aktualios informacijos. Tad dėkoju jums už dėmesį ir labai lauksiu jūsų įžvalgų po mūsų pokalbio, kas patiko, ko nežinojote, galbūt žinote dar kažką, galbūt iš savo asmeninės patirties norėsite pasidalinti, tai drąsiai tai darykite komentaruose ir nepamirškite paspausti subscribe ir palikti širdelę. Tai profesorių Arūnai, labai malonu, kad sutikote prisijungti prie mano sesijos kaip ekspertas. Aš pirmoje laidos dalyje šiek tiek įvedžiau konteksto, kas vyksta pasaulyje, ir kaip aš sakau, 2026 metai, man atrodo, tokie kaip sveikatos revoliucija. Ir žmonėm galima pasimesti ir svorio metimo papildai, preparatai ir tiek daug įvairiausių naujų produktų su proteinų ir panašiai. Tai noriu tiesiog paklausti jūsų kaip eksperto nuomonės tam tikrais klausimais ir padėti savo auditorijai šiek tiek nepasimesti ir gyventi sveikiau ir kokybiškiau. Sveiki, bandom. Pirmiausia, iš tikrųjų norėčiau jūsų paklausti apie Amerikos maisto piramidę. Tai buvo pirmas segmentas mano sesijoje ir tiesiog norėtųsi žinoti, ar maisto piramidė, kurią sukūrė Amerikos politikai, ar ji yra aktuali Lietuvoje, ar ten galima išvelgti kažkokių gerų dalykų ir ar lietuviai apskritai turėtų ją sekti ir galbūt lietuviai turi kažką kitą, į ką reikėtų orientuotis. Su ta naujaja, kaip vadinama, apversta JAV maisto piramidė, tai daug įvairių niuansų. Šiaip mitybos gairės JAV atnaujinamos kas 5 metai ir aš jau jų laukiau mažiausiai 2025 metų rudenį, bet jos pasirodo 26 pavasarį. Ir taip labai man keistai, čia tokių sąmokslo teorijų galima prisigalvoti, nes sausio pradžia, daug labai įvykių ir Venezuela, kaip pati, kad vedi savo Instagrame daug tokios geros kokybiškos informacijos, informatyvios. Tuomet jau nekalbu apie karą Ukrainoje, Trumpas daug turi reikalų ir čia 40 minučių tiesioginio eterio preskonferencija, mano galva, nelabai tokį svarbiausią dalyką amerikiečiams pristatyti, naujasias gairias. Žinoma, ten Trumpo pačio nebuvo prezidento, bet ponas Kennedys buvo sveikatos sekretorius, tai lietuviškai tai būtų kaip ir ministras. Ir dar dalyvavo ten žemės ūkio sekretorė. Tai man taip labai šiek tiek įtartinai, ar tai nebuvo tiesiog atitraukimas nuo kažkokių rimtesnių problemų. Bet gal čia palikim sąmokslo. Aš visada irgi esu už kritinį mąstymą. Ir su ta piramidė yra tam tikrų dalykų, kur pat norisi, viskas yra gerai galvoti kritiškai. Bet svarbiausia yra orientuotis, ką mato ekspertai. Tai labai iš tikrųjų smagu girdėti, kad
jūs irgi esate už tai, kad reikia analizuoti visus šitus dalykus tam tikram politiniam kontekste, nes aš šiek tiek irgi pakalbėjau apie lobizmą, kaip tam tikros interesų grupės gali tai įtakoti ir panašiai. Tai kokia yra jūsų nuomonė? Ką jūs matote, kas tas apvertimas iš tos, kaip ir sakau, sveikatingumo perspektyvos? Taip, ta piramidė, sakyčiau, kad nėra kažko blogo, nes žinant priešistorę ir visą gyvenseną pono Kenedžio, tai galėjom tikėtis tos piramidės, gerokai tokios supurtytos. Bet iš tikrųjų tai buvo viskas tvarkoje, beje, ją rengė mokslininkai. Bet pirmąją ataskaitą, kurią gavo prezidento Trumpo administracija, ji buvo perdaryta. Buvo dar surinkta kita grupė, jau ne visai mokslininkų. Tai jeigu su mokslininkais viskas aišku, ir Harvardo universiteto, ir Princetono, ir kiti, bet tuomet įsijungė dar kiti žmonės, kiti ekspertai, ir tai gali būti šiek tiek susiję su lobizmu, arba su politika, arba su ekonomika. Negali tik tai iš mokslinės pusės parengti tam tikras rekomendacijas. Turbūt plačiau žmonės žiūrėjo. Ir tuomet jau truputėlį ne viskas 100% buvo padaryta tai, ką siūlė mokslininkai, bet didžiąją dalim tikrai galima pasitikėti, yra tam tikrų niuansų. Man, pavyzdžiui, nerima kelia 2 dalykai. Mėsa, raudona mėsa, tie sotieji riebalai ir riebus pieno produktai, jie labai užkelti ant pjedestalo, dabar, ko nebuvo anksčiau. Tai čia reikėtų taip kritiškai įvertinti ir tikrai nevartoti raudonos mėsos ir sočiųjų riebalų kasdien. Ir antras svarbus dalykas – alkoholis. Jie labai tiesioginiam eteriai įdomiai pasakė tą frazę, kad alkoholis yra visuomenės lubrikantas. Supras, kad socializuoja žmonės ir taip toliau. Ir čia jie parašė mažinti, neatsisakyti, neišbraukti, o mažinti. O visas mokslas sako paskutinių metų, kad nėra saugaus alkoholio kiekio. Tai tas naratyvas, kad viena taurė vyno ilgina gyvenimą, iš tikrųjų nėra tiesa. Tai tie 2 dalykai iš blogosios pusės, manau, taip kritiškai reikia vertinti. Taip. Buvo ir gerų dalykų. Labai didelis dėmesys skirtas baltymams. Amerikiečiams čia nėra naujiena, jie pakankamai valgo, mums lietuviams galėtumėm perimti, galėtumėm pasimokyti. O šiaip išliko labai geri dalykai, tas dalykas, kad kuo įvairesnė, spalvingesnė lėkštė turėtų būti, kalbant apie vaisius, daržovės, ypač žemės ūkio sekretorė kaip tik prisidėjo savo tom įžvalgom, kad reikėtų trumpinti kelią nuo maisto ten auginimo ar gyvulių ar žemės ūkio visokių produktų augalinių iki patekimo ant lėkštės, tai tas trumpinimas kelio. Tai tas buvo labai geras dalykas. Ir va čia per petį iš gerosios pusės patapšnoti prezidentui Trumpui reikėtų dėl lobizmo, kaip čia pasakyti, neatsisakymo, bet atsispyrimo lobizmui. Nes Coca-Cola, pats žymiausias brendas pasaulyje ir amerikiečių, ir McDonald's, nesugebėjo įjungti viso savo lobizmo mechanizmo, nes gairėse naujosiose aiškiai pasakyta, kiek įmanoma mažinti perdirbto maisto, o tai yra visas McDonald's. Ir kiek įmanoma mažinti gazuotų saldžiųjų gėrimų, tai yra Fanta, Coca-Cola ir taip toliau. Tai yra gerų dalykų ir turėtumėm ką pasimokyti arba perimti dalį ir mes lietuviai. Tai ačiū labai, žinokit, už tas įžvalgas, nes aš pati irgi domėjausi, bet yra tam tikri niuansai, kuriuos ekspertai, kurie dirba šitoje industrijoje ir žino tam tikrus niuansus, kad pastebėt, iš tikrųjų, alkoholis man kažkaip irgi neužkliuvo, žinokit. Ir man atrodo, kad bus tikrai labai daug žmonių, kurie galbūt irgi praleido šitą niuansą. Ir čia labai yra įdomu, žinant, kaip pasaulis apskritai yra kalbama, kiek naktinių klubų ateityje užsidarys, todėl kad žmonės orientuojasi labiau tą sveiką gyvenimą būdą, kad alkoholis jau nebėra toks populiarus ir žmonės kitaip linksminasi. Tai labai įdomu čia. Ir kaip ir sakau, visada reikia žiūrinti tokias piramidės, tikrai, kaip jūs ir sakot, galvoti apie lobizmą, tai kad vieni nelaimėjo, kaip sakot, McDonald's ar Coca-Cola, nereiškia, kad kiti ten... Taip, būtent, alkoholio pramonė gal palobiavo stipriau, rimčiau. Ko gero.
Taip, taip. Tai iš tikrųjų dar vienas dalykas, kurį paminėjot, vat, ir kas būtų labai aktualu mano auditorijai, tai visas tas susikoncentravimas ties baltymais. Ir vat, tai, ką jūs pabrėžėte, iš tikrųjų ir Amerikos širdies asociacija taip pat pabrėžė, kad gerai yra kalbėti apie baltymus ir apie riebalus ir panašiai, bet neperdėti to. Tai vat, čia yra mano tikriausiai svarbiausias klausimas. Tai vat, kaip yra su tais baltymais? Kiek iš tikrųjų reikėtų žmogui, nes yra tam tikrų niuansų, kad pavyzdžiui, kaip sakot, amerikiečiai ir taip galimai iš maisto susirenka tam tikras medžiagas, bet vat lietuviams būtų šiek tiek kitaip. Tai kas vat būtų žmogui, vat lietuviui, kiek reikėtų tų baltymų ir iš kur jų būtų geriausia gauti? Jeigu taip paprastai skaičiuoti, grubiai daug įvairių organizacijų rekomendavo iki 1 gramo 1 kilogramui kūno masės per dieną. O Pasaulio sveikatos organizacija tai iš vis rekomendavo 0,83 gramo. Bet jeigu taip grubiai, jeigu tu sveri 70 kilogramų, na, tai tau reikėtų, jeigu iki 1 gramo, tai apie 70 iki 70 gramų baltymų. Bet dabar ir va ta naujoji piramidė, ta apversta Jungtinių Amerikos valstijų rekomendacijos mitybos, pasako tai, ką jau mokslas paskutinius kokių 10 metų kalba. Nes visos organizacijos labai didžiulė ten biurokratija ir kol priims tas rekomendacijas atnaujintas, užtrunka laiko. Tai vat jie pagirtina labai greitai susitvarkė ir jie dabar rekomenduoja 1,2 brūkšnelis 1,6 gramo 1 kilogramui kūno masės per dieną. Ir tai yra norma, tai, ką sako mokslas. Jeigu tu sportuoji, tai tau reikėtų apie 1,5 gramo. Tai iš tikrųjų lietuviams šiek tiek trūksta baltymų. Dar apskritai ir australų tyrimai rodo, kad su amžiumi mes pradedam šiek tiek mažiau vartoti baltymų. Čia, ar nežinau, mums 40-50 metų mes atsikeliam ir, o dabar žaliavalgis būsiu, valgysiu tik salotas ir baltymų per mažai, o tai nėra gerai. Mums reikia išlaikyti balansą. Salotos irgi gerai, bet tik žaliavalgystė, tik augalinės kilmės maistu, nu, taip sakyčiau, nėra sveikatai palanku. Tai baltymų dabar vat, tokia rekomendacija apie 1,5 gramo labai gerai ir labai koreliuoja su to, ką sako šiuolaikinis mokslas. Ir aš pasakysiu, kad iš mano patirties, žinokit, aš apskritai pati neseniai pradėjau sekti va, tos savo visus makroelementus ir skaičiuoti, va, kaip susirinkti. Ir aš tikriausiai būsiu ta labiau tipinė lietuvė, kurią yra tikrai ganėtinai sunku surinkti va, šitą normą. Atrodo, kad tai čia 1 gramas per kilogramą ar 1,5, bet iš tikrųjų tai nėra taip lengva. Tai kaip suprantu, ar reikėtų tikriausiai inkorporuoti tai su kiekvienu patiekalu, o jeigu, pavyzdžiui, žmogus nenori tiek daug valgyti, ką jūs rekomenduotumėt? Iš kur gauti daugiau to, ar kaip ten dėl visų tų papildų ir panašiai, kokia yra nuomonė ir ką sako mokslas? Na, apskritai, žmogaus organizmui funkcionuoti ir baltymų sintezė reikalinga 20 amino rūgščių ir 9 iš jų yra taip vadinamos nepakeičiamos. Jų organizmas pats nelabai gali pasigaminti ir jisai turi gauti su maistu. Ir dažniau jos randamos gyvulinės kilmės maiste. Tai yra geriau, aišku, kad jautiena kokia nors, ar ne, kur mažiau riebalų. Vištienos krūtinėlė, kalakuto krūtinėlė, liesa varškė, kiaušiniai. Iš čia ir greičiau pasisavinama ir daugiau. Aišku, galima ir iš įvairių sojos ir pupelių ir avinžirniai, ankštinių mes, lietuviai ypatingai mažai valgom, o ten tikrai yra nemažai amino rūgščių, bet aš siūlyčiau neatsisakyti gyvulinės kilmės maisto, tai iš to ir iš to pabandyti pamiksuoti. Ir vėlgi papildai. Nu, aš tai už natūralumą. Nu, vis tiek vištienos krūtinėlė yra vištienos krūtinėlė, ar ne? Papildai, sakyčiau, jeigu tu iš tikrųjų daug sportuoji, ten į sporto klubą jėgos treniruotės raumenis nori augintis kasdien, arba jeigu ten nekalbu jau 1 kartų per dieną, ko nereikėtų daryti, tai tuomet jau gal ir reikėtų tų papildų, jeigu su maistu jau sunkiau, ar ne, tiek įsisavinti.
Bet jeigu mes sportuojam tik dėl savęs, visų pirma, rekomenduočiau susireguliuoti, susibalansuoti mitybą ir viską gauti iš to, ką išvardinau anksčiau. Bet kuo toliau, tuo labiau aš vis taip nespjaunu į tuos papildus. Jų galimai reikia, bet supraskim, kad papildai yra labai koncentruoti. Vištienos krūtinėliai yra daug ko, ne tik baltymų ir kitų organizmui reikalingų dalykų. Avinžirniuose kaip pavyzdys, ar ten ankštiniuose kituose taip pat ir vitaminų, ir mikroelementų, ir antioksidantų. Baltymų ten piliuliai, ar jeigu išsitirpinam vandenį ar kažkur, ten tik baltymas. Tai, aš už natūralumą. Aš iš tikrųjų mačiau tokį vieną video, gal pabandysiu prisekti, kur viena moteris sako, kai jūs nesusirenkat užtektinai proteino ir norit griebti tą proteino batonėlį, sako, pasimkite tiesiog vištienos šnicelį. Sako, taip, galbūt jis irgi apkeptas ir taip toliau skanus, bet gausite daugiau gerų medžiagų. Tai aš kaip pamačiau, galvoju, iš tikrųjų, man net skaniau būtų vištienos šnicelis negu proteino batonėlis. Tai, aš irgi už tai. Taip. Tai kalbant iš tikrųjų apie visą šitą, aš kaip net pavadinčiau proteino dabar net maniją, nes mes kaip žmonės esam tokios būtybės, kur atrodo negalim atrasti balanso, mes arba neužtektinai valgom, arba valgom per daug. Ir dabar Amerikoje, aš savo pirmoji toj dalyje kalbėjau, kad Starbucks'e, čia kaip pas mus Vero Cafe, pradėjo gaminti kavą su 55 gramais proteino. Ten Khloe Kardashian išleido savo popcornus su proteinu ir panašiai. Jo tikrai žmonėms dabar gauti kaip ir nėra labai sudėtinga. Bet mano klausimas čia yra, ar mes galim perlenkti lazdą, ar gali žmogus vartoti per daug proteino ir kokios gali būti to pasekmes? Tikrai gali. Per daug proteino, per daug baltymų yra blogis ir yra rizika. Gali apkrauti inkstus, gali kalcį išvarinėti, išmesti iš kaulų, gali paskatinti širdies kraujagyslių sistemos ligas, netgi iššaukti ilgainiui vėžį. Ypatingai, jeigu mes valgom baltymų 2 gramus 1 kilogramui per kūno masės per dieną ir daugiau. Ir ypatingai, jeigu mes nesportuojam, o tik tai valgom. Galų gale, baltymai, jeigu jų per daug, virsta riebalais. Tai mes galim savo pakenkti, vartodami per daug baltymų, visur yra ribos. Čia iš tikrųjų iš to nežinau, kad proteinas, baltymai gali virsti ir riebalų, ir čia iš tikrųjų yra kita tema dar, apie kurią norėjau sugrįžti, ką jūs paminėjote pradžioje, tai yra ta raudonoji mėsa. Ir pavyzdžiui, aš labai mėgstu valgyti steiką, kai būna šiek tiek to tokio riebaliuko. Ir žinot, yra pas mus šeimoje visada tokia diskusija ir dilema. Mano tėvai valgo tą tenderloin, kur yra labai liesa mėsa, o man patinka ribeye, kur yra riebaliukas. Tai čia šiek tiek noriu sugrįžti ir kalbant ir apie riebalus ir dar baltymus, kol nenuėjom į kitą temą, gal galit pasidalinti, kaip yra su ta raudonaja mėsa ir ką čia reiškia tas toksai, kaip sakoma, natūralus riebalas. Ar jis geras, ar vis dėlto ir jo reikėtų vengti? Reikėtų gal nevengti, o mažinti. Riebalai yra tie sotieji ir nesotieji. Sotieji, tai jeigu taip paprastai, raudona mėsa, riebi ir riebus pieno produktai, tame tarpe ir sviestas. Tai sotieji. O nesotieji, nesočiosios tos rūgštis, tai riebi žuvis, avokadai, riešutai, alyvuogių aliejus. Tai čia yra didesnis gėris. Vėlgi ir tuose pačiuose naujose atnaujintose JAV mitybos gairėse rekomenduojama, čia toks truputėlį nesuderinamumas. Lyg ir rekomenduojama kasdien ten raudoną mėsą valgyti ir sviestą ir taip toliau, bet kalorijų iš visų per parą tai turėtų sudaryti nedaugiau negu 10%. Tai jau yra toks nesusipratimas. Bet iš tikrųjų sočiųjų riebalų, mėsa, riebus pieno produktai, sviestas turėtų būti mažiau negu 10% visų kalorijų. Gerai kartais ir tas riebaliukas, jo reikia, bet reikėtų neperspausti ir vėlgi kaip gaminama mėsa. Geriau aišku troškiniai.
Steikas man irgi skanu, kartais jį valgau, bet 3 kartus per savaitę jį valgyti ir kepta, ir ypač jeigu mėsa ilgai būna prisilietusi prie itin karšto paviršiaus, tai sudaro galimybę atsirasti kancerogenam, o tai didina vėžio riziką. Tai visur reikėtų taip atsargiai, bet tikrai nesakau atsisakyti mėsos, bet nepersistengti su ją. Ir didesnį dėmesį, jeigu kalbant apie riebalus, skirti būtent nesotiesiams riebalams. Tai yra riebi žuvis, pavyzdžiui, lašiša, ir ypač jeigu jinai yra laukinė. Ir riešutai, alyvuogių aliejus. Kaip pagrindinį riebalų šaltinį rekomenduočiau alyvuogių aliejų, nes iš tikrųjų Viduržemio jūros mitybos principai tą sako, ir tie, kas jais vadovaujasi, žmonės visam pasaulyje gyvena ilgiausiai. Taip, iš tikrųjų esu mačiusi jūsų tuos video, tai tikrai labai naudingi ir žmonės socialiniuose tinkluose tikrai galėtų pas jūs ateiti ir daugiau paklausyti, ką kalbat, nes, žinot, aš savo sesijos pradžioje sakiau, kad aš asmeniškai dažniausiai pati nelabai seku, ką sako tokia kaip piramidė, nes visada galvoju apie tos specialiuosius interesus, bet jūs paminėjote tam tikrus dalykus, pavyzdžiui, kaip riebaluotis, kaip orientuotis ties to riebalo. Ir tas tiesiog žinoti, kad 10% tavo dienos kalorijų gali sudaryti ir turėtų sudaryti tas riebalas, ir kad visa tai yra naudinga iš tikrųjų kūnui, nes Amerikoje nuo 90-ųjų iš tikrųjų buvo prasidėjusi visa ta fat-free mada, kur pas mus visi jogurtai, grietinės, viskas yra tiesiog nuriebalinta. Ir, žinot, ir tu, kai atvažiuoji iš Lietuvos, galbūt net nelabai ir supranti, kodėl taip yra, kodėl aš negaliu nusipirkti tiesiog paprasto jogurto. Bet po to žiūri istoriškai, kad tikrai buvo visas tas fat demonizavimas, kad visai nereikia ir taip toliau. Bet tada, žinoma, aš turiu savo mamą, kuri sako, kad jinai buvo prisižaidusi su riebalais, nes valgydavo per daug avokado. Tai ta tokia kaip taisyklė. 10% kaip ir yra aišku, ir būtent todėl man atrodo, kad tokios gairės, kai ekspertas gali sudėlioti tuos taškus ant i, jos tikrai gali būti naudingos. Tai čia tikrai labai Aš galėčiau papildyti dar šitą. Taip. Tai iš tikrųjų riebalų, kalbant apie kalorijų kiekį per parą, galėtų būti ir daugiau, net ir 20 ir 25%, bet būtent tų sočiųjų mėsos, ar ne, jeigu taip paprastai tariant, mėsos ir riebių pieno produktų iki 10 turėtų būti. Kita dalis jau turėtų būti žuvis, alyvuogių aliejus, riešutai, bet dar porą dalykų norėčiau pasakyti apie riebalus, kodėl jie mums būtini. Mums visko reikia, mes negalime atsisakyti tie 3, ar ne, angliavandeniai, riebalai, baltymai. Mums visų reikia, nes jau taip mes esam sudėlioti. Tai tikrai mes negalim išbraukti, išmesti visiškai kažkokio vieno komponento. Riebalai dalyvauja hormonų gamyboje, ypatingai moterims tai svarbu. Ir tas pats cholesterolis reikalingas svarbus. Estrogeną gamina. Tai, žodžiu, jie yra būtini. Beje, kai kurie vitaminai tirpsta tik riebaluose. Tai A, D, E, K, tai vėl kas iš to, kad mes valgysim ten daug vaisių, daug daržovių, bet įsisavinimas bus ženkliai mažesnis, jeigu mes negausim riebalų. Ir dar vienas svarbus dalykas, kur galima, kaip minėjot, prisižaisti. Kartais atsisakom riebalų, ar ne? Mėsos nevalgom, pieno nevalgom, žuvies ne, riešutų ne, ateina vakaras ir mes išbadėję. Ir tada pradedam į savo organizmą, grubiai pasakysiu, grūsti greituosius, pavyzdžiui, angliavandenius, arba nesveiką maistą, perdirbtą, įvairūs burgeriai, nes tavo organizmas išalkęs ir jau kažkas smegenyse, savireguliacijos mechanizmas šiek tiek sutrinka ir jau viską sugrūdo į savo tą skrandį, savo tą organizmą. Tai geriau subalansuotai, šiek tiek riebalų, jie duoda ir sotumą. Tai čia iš tikrųjų kontekstas, kurį įvedėt, yra labai naudingas, nes iš karto prisiminiau, kokia buvo kritika tai pirmai maisto piramidai, kur buvo tikrai rekomenduojama labai daug angliavandenių valgyti ir makaronai, ryžiai. Ir taip ir sakydavo, kad galimai
tai ir privedė amerikiečius prie tokio nutukimo lygio, nes jie tiesiog visada būdavo alkani. Pas juos ten ta maisto piramidė buvo taip sudėliota, kad tam tikrų kategorijų žmonės neužpildydavo, kitas perpildydavo ir dienos gale jie yra išalkę ir ieško, ką tik tais greičiau pavalgyti. Tai čia tikrai labai labai naudingas kontekstas. Bet iš tikrųjų dar, ką jūs paminėjot, man atrodo, yra labai svarbu, kad vat, moterim ir tas riebalas, koks yra svarbus iš tikrųjų, nes man atrodo, ypač lietuvės mes tikrai rūpiname savo ir sveikata, bet ir išvaizdą. Jie nori moteris atrodyti lieknos ir kartais tas riebalas gali skambėti kaip kažkoks demonas ir atrodo, reikia jo vengti ir panašiai. Tai man atrodo, kad tai natūraliai mus veda prie kitos temos, šios tendencijos tokios 26 metais. Ir tai yra Ozempikas, kurie, žinoma, tai yra pavadinimas, kuris, kaip ir sakau, geriausiai yra žinomas, bet, žodžiu, svorio metimo visi preparatai. Papasakokit, ar šita mada yra atėjusi į Lietuvą, ar žmonės čia taip pat galvoja, kaip lengviau numesti svorį ir taip toliau, ir ką apie tai apskritai mokslas sako? Ar mes matome tame naudos, ar žmonėm reikėtų vengti ir kritiškai žiūrėti į visą šitą naują tendenciją? Turbūt galėčiau pasakyti dėja, bet ši mada atėjusi ir dėja pasakysiu, kad tai yra mada. Na, kaip žinom, Ozempik turi veikliąją medžiagą semaglutidą, ne? Kuris aktyvina ten GLP-1 ir slopina maisto norėjimą ir panašiai. Tai gerai, jeigu tu turi antro tipo diabetą, jeigu tu turi nutukimą, tai yra ligos, tai yra sergantis žmogus. Ozempikas ir kiti ten su ta medžiaga. Taip toliau, taip. Jo, jie yra vaistai. Tai yra vaistas su savo rimtais šalutiniais poveikiais, su savo apkrovimu, nuodijimu ir įdarbinimu kepenų. Kepenys viską turi išvalyti. Ir įsivaizduokit, ištisai, jeigu tu valai nuodus iš savo organizmo. Tai labai labai rimtas dalykas. Efektas tai žinoma yra, bet pasikartosiu, jis sukurtas pagrindė stambesniems žmonėms, ar ne? Ir iš tikrųjų ir lieknėja žmonės, ir širdis šiek tiek susitvarko, nes lieknėja. Nu, gerųjų dalykų yra, bet žinau keletas ir tikrai pirmo ryškumo žvaigždžių Lietuvoje vartoja arba vartojo. Kartais tai net galima pamatyti netgi ir ant veidų. Ko gero, Holivudo žvaigždės dabar gal jau kažką kitą vartoja, bet irgi kartais tas Ozempiko veidas. Taip, Ozempik tai jis vadinamas, taip. Jo, tai iš tikrųjų visam pasaulyje čia yra iššūkis, sakyčiau taip. Nu, visiems žmonėms norėčiau tiesiog informuoti, patarti arba paprašyti labai gražiai iš tokios ekspertinės mokslinės pusės. Joks tau Ozempikas ilgalaikiai perspektyvoje nepadės, jeigu tu nejudėsi ir jeigu tu valgysi bet ką. Tai elgesys. Įtrauk fizinio aktyvumo, mitybą susibalansuok ir tu numesi tą svorį, jeigu tikrai tau jo reikia numesti. Tai iš tikrųjų elgesio niekas nepakeis, Ozempikas tik pakenks. Dabar dar su juo koks svarbus labai niuansas yra, kai žmogus naudoja Ozempiką, jisai numeta svorio, bet skaičiuojama, kad apie 30% kūno masės numeta iš raumenų, o raumenys yra longevity. Raumenys yra ilgamžiškumo vienas pagrindinių aspektų. O po to, kai žmogus nustoja vartoti Ozempiką, jeigu tu nesportuoji ir jeigu vėl grįžti prie mitybos savo nesveikos, tai pasakysiu grubiai, tų principų, tai tu vėl priaugi jau riebalus. Tai suma sumarum tu prarandi raumenų, o riebalai grįžta. Tai vis dėlto siūlyčiau tą tvarų svorio metimą. Tai yra palengva, neskubant, kilogramą per savaitę arba net mažiau, ilgalaikiai perspektyvoj, neperspaudžiant savo organizmo, judėti ir tą mitybą šiek tiek susireguliuoti, neatsisakyti nieko drastiškai, po truputėlį ir susireguliuosi tą kūną ir tai bus ilgalaikiai ir tai bus tvaru ir tai bus sveikatai palanku. Tas šalutinis poveikis, tai aš jau nekalbu, kad ten dažniausias pykinimas, galvos skausmai ir taip toliau, bet labai
sugadinti gali visą virškinimo sistemą. Taip pat kasą, nes kasa atsakinga už insulino, jeigu gauna cukraus į organizmą patenka, tai gliukozė, tai insulinas, kasa dirba, kad išnešiotų tą cukrų. Tai čia sutrikti gali. Ir jau keletą keisų yra dėl regos sutrikimų arba net apakimų. Tai iš tikrųjų, vaistas su šalutiniais poveikis ir ilgalaikė jo ypatingai perspektyvoje vartojimas ypatingai žalingas mūsų organizmui. Tai žinokit, kiek aš dariausi savo tyrimų, tai taip pat žinau apie visas tas baises rizikas ir kaip jūs ir sakot, yra tam tikras žmonių segmentas, kuriam tai tikrai yra reikalinga. Yra žmonės, kurie sako, jie nejaučia sotumo jausmo, kurie yra tokių žmonių, kokius aš esu mačiusi Amerikoje, aš Lietuvoje tikriausiai nepamatysiu niekada gyvenime. Ir tiem žmonėm tai tikrai gali būti naudinga ir galbūt, kai dabar žmonės labai dažnai kalba apie tuos pozityvius visus dalykus ir taip toliau, kad gal žmonės, kurie neturi kito pasirinkimo, tegul jie ir bando, tegul visi tie tyrimai ir vyksta su ta grupe, o tada jau lietuvės lieknos, kurios tikrai gali nueiti ir į sporto salę ir susitvarkyti savo mitybą, jos gali šiek tiek luktelti ir pasirinkti kažkokį kitą būdą, nes pasakysiu, kad tikrai, kai tu matai Instagrame, kai žmonės, ir aš savo artimoje aplinkoje turiu, numeta kilogramus, kurie tiesiog nekrito per porą mėnesių ir kalba, kiek jos ten pradėjo daugiau proteino valgyti, ar kaip jos ten pradėjo pilates atrado ir taip toliau. Tai iš tikrųjų žmonėm atrodo, jeigu jai viskas gerai, jinai gražiai atrodo, jinai švytinti ir taip toliau, reiškia, nėra tai blogai, bet kas vyksta viduje, iš tikrųjų yra labai sunku pamatyti ir ką tai reiškia ilgainiui, nes pavyzdžiui, vienas dalykas, jūs paminėjote tą raumenų masės nykimą, iš tikrųjų irgi čia yra toks, aš visai neseniai apie tai pradėjau domėtis ir galvoti ir taip toliau, ant kiek yra svarbu mūsų raumenynas tiek senstant, kad tai lėtėja visi mūsų senėjimo procesai ir taip toliau. Bet pavyzdžiui, neduok Dieve, atsitiktų kažkas tau, liga kažkokia, ar tas pats virusas, ar vėžys net, kai girdėjau, kad būna chemoterapijos ir panašiai, ir kad pirmas dalykas, kuris nyksta, yra raumenynas. Bet jeigu tu jo neturi, tai tu pats pradedi visą snykti. Tai čia yra tikrai tam tikrų labai svarbių dalykų, apie kuriuos žmonės nepagalvoja, nes dabar atrodo, dabar aš būsiu liekna, graži, švytinti, mylėsiu save, bet gali būti ir visai kitaip, nes vienos moters pavyzdys nėra kitos moters pavyzdys. Tai labai labai džiaugiuosi, kad jūs patvirtinat visus tos dalykus ir pasakot, kaip rimta iš tikrųjų tai yra. Tai dabar užsiminiai apie raumenyną, apie vėžį, tai mums raumenynas, ką tyrimai sako, jeigu tu turi sarkopeniją, tai yra raumenų nykimas dėl amžiaus. Tai čia visiškai praktiškai nuo tavęs priklauso, jeigu tu nesportuoji, tavo raumenynas pradeda nykti nuo 25 metų jau, jeigu esi visiškai tinginys. Tai iš tikrųjų, jeigu tu turi tą sarkopeniją jau, 1,5 karto didesnė tikimybė gauti insultą, infarktą ir susirgti vėžių ir net 2 kartus didesnė tikimybė turėti neįgalumą. Tai raumenynas super mums svarbus. Ir dar porą dalykėlių. Raumenynas, ypatingai vyresniems žmonėms, duoda geresnę pusiausvyrą, stabiliau jaučiasi ant žemės, o kaip žinom, ypatingai vyresniems žmonėms dėl kritimų įvyksta kaulų lūžiai. Tai jeigu geresnė pusiausvyrą yra mažiau kritimų, o juos įtakoja, tu turi raumenyną ar ne. Tai geriau turėti raumenyną. Ir su vėžiu. Jeigu neduok Dieve, neturim raumenų ir susergam vėžių, išgyvenamumas yra žymiai mažesnis dėl toksinų, jeigu gaunam ten su chemoterapija, pavyzdžiui. Jeigu nėra raumenyno, tai jie tiesiogiai naikina ne tik ląsteles, bet ir patį organizmą. Tai raumenynas yra labai labai svarbus dalykas. Ir vėl dabar dar čia grįžtam prie Ozempiko, kaip pati minėjai kelis pavyzdžius, kad čia moteris sulieknėjo ir galvoja, kad tai yra ir sveika, ir gražu. Mes Lietuvoje turim didžiulę problemą, taip vadinamą, neadekvatų požiūrį į savo kūną. Visur jisai šiek tiek moterų yra neadekvatesnis ir ypač jaunų merginų negu jaunuolių, vyriškos lyties, bet Lietuvoje ypatingai. Pasakysiu vieną, sakyčiau, šokiruojantį pavyzdį, šokiruojančius skaičius. Lietuvoje skaičiuojama, kad
15-mečių berniukų yra 24% turinčių nutukimą. Kas ketvirtas 15-metis. Ir jie save vertina labai adekvačiai, nes 24% ir įvardyja, kad taip, aš turiu nutukimas. O dabar paklausyk apie mergaitės 15 metų paauglės. Tai reiškia, jaunos moteris, jos auga, nelabai turbūt kas besikeis. Tai 15 metų 15-metės mergaitės nutukimą Lietuvoje turi apie 16%, o save mato stambiom 42%. Beveik kas antra Lietuvoje 15-metė mato save per stambę. Tai iš tikrųjų kartais joms nieko nereikia keisti. Žinoma, mytyba svarbu, fizinis aktyvumas, bet apie kokį čia Ozempiką kalbėti, kad jom tiesiog jo nereikia. Dar vienas pavyzdys mokslinis. Man labai patinka Britų studija kelių metų senumo. 3,6 milijono gyventojų imtas duomenų bazė iš jų. Tai moteris, kurios turi per didelį svorį, tai turi nutukimą, gyvena 3,5 metų trumpiau. O moteris, kurios turi per mažą kūno svorį, tai yra iki 18,5 kūno masės indeksas, tai gyvena 4,5 metų trumpiau. Per mažas kūno svoris, o ką reiškia 18,5 ir mažiau, tai praktiškai KMI nėra raumenyno visiškai. Tai per mažas kūno svoris yra dar blogiau negu nutukimas, kalbant apie ilgamžiškumą. Žinoma, kokybė gyvenimo, tai lieknų žmonių yra geresnė negu stambių. Tai va, ką norėjau aš pasakyti, jeigu taip trumpai rezumuojant, nebijokim to 1-2 kilogramo arba negalvokim, kad tai yra perteklinis, gal jisai visiškai nėra perteklinis, o moterim tik taip atrodo. Ilgiausiai žmonės gyvena su kūno masės indeksu 21-25. Aišku, geriau, kad kūno masės indeksas būtų, ne riebalų sąskaita, o raumenų. Tai nebijokim raumenų, nebijokim to vidutinio kūno masės indekso ir labai blaiviai įvertinkim tą svorį, tą body imidžą ir taip toliau. Tai atsiprašau, čia per ilgai šiek tiek. Ne, tikrai, iš tikrųjų, aš labai esu dėkinga, kad jūs paminėjote šitus pavyzdžius, nes iš tikrųjų, kartais sakau, užsideda tokia migla, kai tu matai kažką labai gražaus, ypač socialiniuose tinkluose, ir nepagalvoji. Ir tuo labiau net nežinai, ką mokslas sako ir kokią tai įtaką daro ir jaunimui, mūsų vaikams, mūsų sesėms ir taip toliau. Tai man atrodo, kad tai yra labai labai naudinga informacija ir tikiuosi, kad žmonės tikrai pagalvos prieš darydami tokius dalykus. Ir iš tikrųjų, tikriausiai norėčiau į kitą pusę, iš tikrųjų vis pakeisti trajektoriją mūsų pokalbio ir pakalbėti šiek tiek apie tą cukrų. Pakalbėti šiek tiek apie tą, žinot, kai jau tai baiminėsi kiekvieno to kilogramo ir atrodo negali to pyragėlį net sau leisti, negali to sūrelio prie kavos, kurį aš taip mėgstu. Tai sudėliokit ir čia mums taškus ant į. Ar galima valgyti tą sūrelį, ar galima nuėjus į Vero kafe suvalgyti tą skanų pyragėlį, ar reikėtų ir to vengti. Va čia, man atrodo, labai gerai pakalbėjom apie tai, kaip mes esam susikoncentravę tikrai ties tuo savo body image ir taip toliau, bet, galbūt galima šiek tiek suteikti ir to, nežinau, gero dėmesio ir cukrui. Nežinau, kaip yra, tai laukiu jūsų įžvalgų čia. Tai dabar bandysiu iš pradžių nelabai rimtai atsakyti, o vėliau apie rimtesnius dalykus. Tai aš manau, jeigu nueini į kavinę ir kavą gurkšnoji ten ar mačą ar arbatą, kas dabar populiarėja ar ne, tai jeigu labai norisi to pyragaičio, tai ir suvalgyk jį. Ir svarbiausia, po to nesigrauž. Nes kartais tada mintis, kodėl čia tai padariau, padarai, pasimėgavai, ar ne? Bet jeigu tai ten kartą per savaitę, tikrai čia tau niekas nenutiks, insulino ten nesutriks kasos gamyba, bet jeigu jau 3 kartus per dieną, tai faktas, kad negerai. Tai čia toksai šiek tiek humoristinis, tiesa, jeigu jau apie rimčiau kalbant, labai gerai, jeigu mes desertus gaminam namuose. Tu ten tikrai žinai, kad dedi kakavą, kuri yra gerai, medus, kuris yra gerai,
dar kokius nors pilno grūdo gal miltus, kokius nors pasirenki, kurie yra šiek tiek sveikatai palankiau. Na, nededi ten įvairių ten kremų, pridėtinio cukraus ir taip toliau. Tai geriau gamintis namuose, tai užtrunka, bet tai ir skanu, ir tai socializuoja, jeigu tu su kom nors gamini, su šeima, ar ten su vaikais, su kaimynais. Tai geriau jau tai, bet jeigu kartais ir tą pridėtinio cukraus gaunam, nesigriauškim. Dabar dar apie desertus tiesa. Jokių būdų nevalgyti vietoj maisto, o tik po maisto. Tai yra desertas. Nes gliukozės šuoliai įvairūs, jeigu ant tuščio skrandžio mes cukraus gaunam, tai iš karto nelabai gerai mūsų organizmui, ir jeigu besikartojantis gliukozės šuoliai, tai ir sendina, ir iššaukia ligas ir taip toliau. Tai geriau po maisto, šiek tiek deserto, bet nebūtinai kasdien. Na, kalbant apie cukrų, pridėtinį ypatingai. Jisai nėra sveikatai palankus ir siūlyčiau jo vengti, bet neatsisakyti angliavandenių. Mums angliavandeniai taip pat yra būtini. Pagrindinis energijos šaltinis. Taip pat labai didžiulis gėris angliavandeniai yra mūsų smegenims. Tai kartais jų reikia ir ne kartais, iš tikrųjų, taip pat kasdien jų reikia. Bet geriau būtų, kad angliavandeniai, cukrus yra vaisiuose. Cukrus yra džiovintose vaisiuose, ten iš vis bomba, tai labai atsargiai reikėtų. Kiti sako, aš sveikai čia valgau datulės, figas, džiovintas razinas, o ten bomba kalorijų. Tai reikėtų taip atsargiai. Meduje yra, ar ne, to natūralaus cukraus. Tai jisai yra gerai, bet irgi turėtų būti dozuojamas. Nerekomenduočiau valgyti vakarais, pavyzdžiui. Beje, čia irgi gal kai kam bus naujiena, jeigu mes pertekliniai naudojam, kad ir tą, vadinkim, natūralų cukrų, medų, vaisius, džiovintus vaisius, jie taip pat ilgainiui mūsų organizme gali virsti riebalais. Tai atsargiai visur balansas, bet angliavandenių mums reikia ir ypatingai mūsų smegenims. Tiesa, jeigu apie skaičius galiu pasakyti. Vienos rekomendacijos sako, kad galėtų būti cukraus ten taip pat iki 10%, kalbant apie kalorijas per dieną, kaip ir sočiųjų riebalų. Bet geriau, kad būtų 5% kalorijų. O jeigu taip, dar patarimas toks tipsas, jeigu jau žiūrim maistą kažkokį, pasistengim paskaityti etiketę ir kad jame nebūtų cukraus daugiau negu 5 gramai 100 gramų. Tai pridėtinis tas cukrus jau ten praktiškai gaunasi. Bet reikėtų vengti to pridėtinio, reikėtų kiek įmanoma natūralaus. Bet cukraus mums reikia. Aš pasakysiu iš savo patirties, kaip man yra, kad aš norėčiau ir tų pyragėlių, bet, pavyzdžiui, esu pastebėjusi, kad jeigu aš sau leidžiu, šiandien nueičiau tą pyragėlį, aš rytoj vėl sau leisiu ir poryt sau leisiu. Ir pas mane toks yra, kad aš tikriausiai ir apskritai taip galvoju, kad, tarkim, aš valgau ten jogurto su kažkokiu ten džemu ir taip toliau, kad tikriausiai dažniausiai tas cukrus, tie 5%, tai kaip ir natūraliai jie susirenka. O jeigu aš sau leisiu, man atrodo, kad aš paleisiu savo vadžias ir viskas, aš jau to savo cukraus arklio nebesustabdysiu. Tai čia mano tokia asmeninė yra patirtis, bet aišku, reikia kažkaip... Reikia kažkaip mokėti ir leisti savo atsipalaiduoti, nesmerkiant savęs. Tai tikriausiai atidžiau išdalinti, kur tie 5% eina ir pasistengti, kad jau bent jau iš kitų patiekalų taip lengvai neleistume cukrui, okupuoti mūsų visų kategorijų. Tai... Jo, aš dar galėčiau pridėti, kad ta kova šiek tiek, noriu cukraus. Aš, pavyzdžiui, irgi, kai eini, ypač kokią matai reklamą, ar ne, ir kažkokio gėrimo, ir cukraus, ir to pačio burgerio, ir bulvytės free, meluočiau, jeigu sakyčiau, kad tikrai jos neskanu, ar ne? Vaikas, kuris nėra ragavęs, tai galėtų sakyti, kad neskanu. Mes, kadangi esam ragavę, tai vis tiek... Neapgausi. Jo, jau neapgausi mūsų receptorių, kartais norisi, bet vėl, jeigu tas kartą per mėnesį, tai čia nieko nebus, svarbu ne kelis kartus per dieną. Bet, tai yra kova. Tai aš visiems siūlau, taip primenu tokį paprastą dalyką, sako, man sunku prisiversti eiti į sporto klubą ar tiesiog pasivaikščioti, bet sakau, tau nesunku eiti į studijas, ar ne? Tu nori karjeros, tu nori studijuoti, tu nori kažko išmokti, gerinti kompetencijas,
tau nesunku eiti į darbą, nes tau reikia išgyventi, pragyventi, uždirbti pinigus, nors kartais darbas, tikrai iki 12 geriau pagulinėčiau, ar ne? Bet tu prisiverti arba net neprisiverti, tai supranti, kad tai yra norma, būtinybė. Aišku, gerai, jeigu mėgstamas darbas, jeigu ne, tai bet vis tiek mes einam. Tai lygiai tas pats to fizinio aktyvumo, ar lygiai tas pats su atsisakymu kartais cukraus. Šiokia tokia kova arba prisivertimas turi būti ir tai yra kasdienybė, su to reikia susigyventi. Taip, čia labai geri žodžiai. Reikia su to susigyventi ir tas nebus tikriausiai lengva. Bet kai tai tampa rutina, lengviau yra, gaudytis visoje šitoj sistemai. Bet aš pasakysiu, kad vienas dalykas, kurį aš paminėjau savo sesijoje ir apskritai domėdamasi visą šitą temą, sveikatos revoliucija ir taip toliau, kad kažkaip labai pasimeta visa diskusija ir tokia viena kategorija, tai ir daržovės ir taip toliau, ir kažkaip daug mažiau yra kalbama ir tiek kritikuojant tą maisto piramidę ir taip toliau. Ir apskritai viena tokia tema - skaidulos. Labai mažai iš tikrųjų aš girdžiu, kad žmonės apie tai kalba ir kažkaip norėtųsi joms suteikti tokią pilnavertę vietą mūsų diskusijoje. Tai galbūt galėtumėt pasidalinti, kas yra skaidulos ir ar mums reikėtų daugiau apie tai galvoti, negu mes dabar darome. Geras čia klausimas apie skaidulas. Aš kažkaip Lietuvoje lyg girdžiu pokalbius, ne taip kaip gal apie baltymus, ar iš blogosios pusės apie cukrų, ar ne, bet kažkaip mes lyg pakalbam kartais apie skaidulas. Skaidulos yra būtinos. Tai čia dabar vieną turėjom tokią karštą diskusiją LNK už ir prieš pasrūtą laidoj, kur vienas žmogus bandė įtikinėti, kaip gerai valgyti tik tai riebalus ir baltymus. Na, ta prasme, mėsą. Tik mačius tokius TikTok'e. Jo, ir kaip čia gerai, nėra blogai, maistas kaip maistas ir baltymai, ir riebalai reikalingi, bet jeigu mes nevalgom daržovių, vaisių, tai yra skaidulos, košėse kai kuriuose yra, tai apsunkina virškinimą. Ta pati riebalą ir mėsą virškina organizmas ilgiau ir sunkiau. Bet jeigu gaunam skaidulų, tai jos suvirškinama geriau. Tai skaidulos, tiesa, skaidulos yra dvejopos. Tirpios vandenyje arba, tirpios mūsų organizme. Ir kitos yra netirpios. Tai tirpios pagerina virškinimą, pavyzdžiui, vaisiai, ar ne, taip grubiai. Ir yra vitaminų, ir daug ko ten yra antioksidantų įvairių. O netirpios skaidulos, tai padidina tūrį, čia taip gal negražiai pasakysiu, bet gyvenimiškai tai padidina išmatų tūrį, kas yra gerai. Tuomet ji nemanoma, gal vadinama, kad tos netirpios skaidulos yra kaip šluota mūsų organizmui, šluota mūsų visam virškinimo traktui, visai virškinimo sistemai, ji išvalo organizmą. Tai jeigu taip paprastai, tai tokie kietesni dalykai. Brokoliuose yra netirpių skaidulų, kopūstuose, morkose yra ir tirpių, ir netirpių, bet tokiuose riešutuose, kai kuriuose. Čia tiesiog pasiskaityti labai lengvai, bet vėl, jeigu neskaitant, tai kuo margesnis, kuo įvairesnis racionas ir tu natūraliai gausi ir šitų skaidulų, ir kitokių. Tai skaidulos mums yra būtinos, kalbant apie virškinimo sistemos sveikatą. Ir kaip jūs ir pasakėt, skaidulos iš tikrųjų būtinos ir kalbant apie baltymus, apie proteiną, tas, kad suvirškintų teisingiau, girdėjau, kad ir vanduo yra labai svarbus ir taip toliau. Tai būtent toks susikoncentravimas čia turėtų būti, čia yra logiška ir turėtų būti natūralu daugiau apie tai kalbėti. Bet dar vienas įdomus momentas, irgi kur norėčiau tokios jūsų kaip eksperto žodžio. Amerikoje yra labai daug kalbama apie apskritai, tikriausiai vakarų pasaulyje, apie tą storosios žarnos vėžį, colon cancer. Ir ten dabar yra dar kažkoks specifinis tipas ir taip toliau. Ir sako, kad vis daugiau jaunų žmonių iš tikrųjų yra diagnozuojami šitą vėžio formą. Tai norėčiau
pasikonsultuoti, paklausti, ar matosi šitą tendenciją vat, ir Europos šalise, kaip yra Lietuvoje, ir ar visa tai, apie ką mes kalbame, turi tam įtakos, ar tai, kad pas mus mityba nėra balansuota, ar tai yra genetika, ar vat, tiesiog įdomu, ką mokslas apie tai sako. Čia labai toksai karštas topikas. Tai iš karto pasakysiu, kad ir mityba, ir fizinis aktyvumas, ir genai gali įtakoti storosios žarnos atsiradimą. Na, storosios žarnos vėžio atsiradimą. Storosios žarnos vėžys yra tarp 3 kabutėse iš blogosios pusės populiariausių vėžio formų tiek Lietuvoje, tiek praktiškai visam pasaulyje. Tai ar jaunėja, va čia yra tokie 2 svarbus niuansai. Iš vienos pusės tikrai visos ligos jaunėja, bet gali būti, kad diagnostika gerėja. Tai va čia tokie 2 dalykai, nes mokslas dirba ne tik kaip išgydyti, bet kaip prevenciškai pastebėti kuo anksčiau. Jeigu anksčiau ten mamogramą kartais net neparodo, ar ne, krūties vėžio, dabar jau įvairūs dar metodai, kurie gali apčiuopti. Anksčiau būdavo ne, ateik už metų, už 2, o jau suvėšėja vėžys. Tai tiesiosios žarnos, storosios žarnos taip pat. Tai kitas dalykas, žinoma, kad labai pasikeitęs mūsų visų elgesys ir tame tarpe lietuvių. Tikrai mes sėdime daug. Darbo vietoje 8 valandos čia kaip nieko, jeigu ne 12, jeigu ne 10. Nu, mano tas pavyzdys, kai kur jau mačiau, robotukai atveža kavą tau prie stalo ofisuose. Tai, nu, dar gerai iki VC reikia nueiti, ne? Kol kas, ir tai gal bus koks nors išradimas. Bet ta prasme, čia šaržuotai jau šiek tiek sakau, bet iš tikrųjų, tas judesys, tas ištisinis sėdėjimas, pavyzdžiui, vyram kojam kojos 30 minučių sėdint, jau reprodukcinė sistema gali, jeigu ištisai taip nekeičiant, dar nepažeisti, bet įtakoti iš blogosios pusės. Tai lygiai tas pats su storosios žarnos vėžiu ir vyram ir moterim. Sėdėjimas yra, indikatorius baisusis, kuris gali priartinti arba iššaukti. Tai mums būtina judesio, būtina 5 minutės rasti, jeigu ofise dirbam, kas valandą pajudėti. Taip pat mityba, apie tą pačią mėsą. Labai įdomi statistika, įdomus skaičiai. Ne veltui organizacijos beveik visos ragina, mažinti raudonos mėsos vartojimą. Kitos organizacijos ten sako, kad užtenka 1 kartą per savaitę 100 gramų raudonos mėsos. Aš tai sakyčiau, kad to gal truputį per mažai, reikėtų daugiau, bet tarkim, jeigu žmogus kasdien suvartoja 100 gramų raudonos mėsos arba 50 gramų perdirbtos mėsos, tai yra, grubiai tariant, paprastai dešrų, tikimybė storosios žarnos padidėja apie 20%. Tai vat yra atsakymas, vėl balansas, vėl daržovių reikia, vėl tų netirpių skaidulų ar bet kokių skaidulų, kurios išvalo, prašluoja mūsų virškinamąjį traktą. Tai svarbu ir fizinis aktyvumas, o pavyzdžiui, fizinis aktyvumas toks didesnis, kaip tik netoli 20% atitolina storosios žarnos vėžį. Ten jau nekalbu apie, nežinau, kasos 15% sumažina, kepenų 27%. Tai žodžiu, tas nuo mūsų labai daug kas priklauso, žinoma, genetika taip pat įtakoja, bet nuo mūsų, nuo to elgesio, nuo sėdėjimo didėjimo, nuo fizinio aktyvumo mažėjimo ir nuo ne visai sveikatai palankios mitybos. Tai iš tikrųjų pasakysiu, kad labai man patiko jūsų paskutinis pasakytas sakinys, tas toksai, kur, žinot, mes čia tiek daug pakalbėjome apie skirtingų dalykų ir kartais žmogus, kuris dirba ir dar rūpinasi savo vaikais, kad tikrai gali būti jiems labai sudėtinga, nepasimesti visoje iš to informacijoje, kaip aš sakau, sveikatos revoliucijai ir suprasti, kas yra reikalinga, kas yra nereikalinga, bet man atrodo tas paskutinis jūsų sakinys, kad viskas iš tikrųjų yra žmogaus rankose. Tiek tas balansas, tiek judėjimas, tiek kad tai, kad jie gali nueiti ir panaudoti visas
dabar diagnostikas, kaip jūs sakot, kurios yra daug patobulėjusios, tai va tas toksai nuramina bent jau tai, kad mes turime dabar apčiuopiamą informaciją ir galime su visu šitu eiti toliau ir rūpinti savo sveikatą. Tai aš tiesiog esu labai dėkinga už visą informaciją, visas statistikas, mokslą, Dar Nerija, vieną svarbų dalyką prisiminti. Taip, būtinai. Įsiterpti apie storosios žarnos vėžį. Na, Amerikoje nežinau, iš tikrųjų, va, čia tu galėtum daugiau pakomentuoti, bet Lietuvoje mes turim didžiulį gėrį. Prevencinės lygų programas, tai pavyzdžiui, storosios žarnos prevencinė programa yra nuo 50 metų, aišku, ji galėtų galbūt ir anksčiau. Dabar jau, kad man atrodo, 40 jau būtų tobula. Jo, ir vis tokių kalbų tarp medikų atsiranda ir sveikatos apsaugos ministerijoje tai gali būti, kad bus paankstinta. Bet šiuo metu yra nuo 50 metų. Tai kai tau sukanka 50 metų, tu visiškai nemokamai, valstybė apmoka. Tai man labai pikta ant žmonių, kurie nepasinaudoja galimybę. Tai kartą per 2 metus nemokamai pasitikrinti storosios žarnos vėžių, ar yra kažkokios, ten nežinau, užuomazgos ar problemos, preventyviai. Tai va čia valstybė į mus investuoja lėšas ir mes ne visada pasinaudojam. Tai mano raginimas lietuviams, kam yra 50, nemokamai ir kaip tai prasideda nuo šeimos gydytojo. Skambinam šeimos gydytojui, man 50, noriu pasitikrinti storosios žarnos vėžį, nes yra prevencinė programa ir jie nemokamai tai padarys. Man pasisekė su šeimos gydytoja, man jinai pati skambina, tai kai buvo 40, tai nuo širdies ligų pradėjo ir iš karto kažkaip viską tikrinuosi ir tikrai tai mokslas sako ir statistika. Kuo anksčiau susižinom, jeigu kažkokios užuomazgos ligos arba jeigu jau yra liga, tai viskas aišku, kad didesnė tikimybė ją greičiau įsigydyti. Taip, ir aš pasakysiu, kad jūs irgi ką paminėjot, kad kartais gydytojai ir labai dažnai Lietuvoje labai rūpinasi savo pacientais. Aš esu pastebėjusi, dabar buvau į kavinę nuėjusi ir toj kaviniai mergina prie manęs atėjo ir aš sakau, o kiek į kapučino įeina espresso? Ir ji man sako, įeina 1, bet jeigu norite, galime įdėti ir 2. Sakau, gerai. Ir jinai man užsakė, viskas ten gerai ir kai jau atnešė jinai mano kavą, sako, žinokit, kitą kartą užsisakykite flat white, nes ji yra beveik tas pats ir ten jau automatiškai įeina 2 espresso ir tu sutaupysi. Ir taip Statoilė man yra, nes Statoilė Circle K dabar yra. Pirkau vandenį ir man sako, pirkite 2, bus akcija. Ir man žinokit, tas Lietuvos toksai žmonių rūpinimasis vienas kitu. Mūsų šalis nėra tokia sugadinta kaip Amerika, kur, pavyzdžiui, yra tas, kad prirašysiu aš ten tau brangesnių vaistų, nes aš gausiu ten kažkokį procentą ir taip toliau. Tai iš tikrųjų, žmonės, klausykit savo gydytojų, klausykit ekspertų, eikite į tas diagnozes, nebijokite, nes tikrai jaučiasi tas, kad vieni kitiems žmonės labai labai nori padėti. Ir aš paskutinį dar paprašysiu jūsų tokį kaip komentarą apibendrinantį. Jeigu jums reikėtų, būnant toj industrijoje, žinant visą mokslą, ką jūs rekomenduotumėt, taip reikėtų į mažą tokį trumpą paragrafą pasakyti mano sekėjams, kurie mane šiandien klausė, nuo ko pradėti ir kokie būtų tie prioritetai? Trumpai labai sunkiai, bet pabandysiu. Svarbiausias mano patarimas visiems yra pradėti dabar. Dabar atsisakyti 8 spurgų, jeigu guli. Gal tik 1 suvalgyk, ar ne? Nelaukit to pirmadienio. Jo, nelaukim pirmadienio. Dabar pradedam judėti į sporto klubą ir jeigu nėra galimybių pasivaikščioti išeinam. Tiesa, Lietuvoje šiandien ypatingai slidu, tai gal nebūtinai jau eiti pasivaikščioti, ypač vyresniems žmonėms, bet iš esmės namie galima vaikščioti. Tai svarbus dalykas pradėti dabar keistis. Mesti rūkyti, sveikiau maitintis ir būti fiziškai aktyviau. Bet apie maistą kalbant, tai įvairovė. Negalima valgyti kiekvieną dieną varškę su bananu, kad ir kaip tai būtų kam nors skanu. Ir negalima valgyti tik mėsą, kad ir kaip kam tai patiktų. Įvairovė ir ypač spalvos įvairios, kalbant apie vaisius ir daržovės, nes ir ypač ryškesnės, jos turi daugiau antioksidantų, tiek daržovės, tiek vaisiai. Tai įvairovė, balansas, bendravimas, sociumas labai svarbu. Turėkim draugų, pasiskambinkim, nebūtinai ten 100, ar ne, pabendraukim nuolatos, ar gyvai, ar online, geriau, aišku, gyvai. Akim duokim peno, į parodą nueikim, pasigrožėkim mišku, lauku,
Saulę šiek tiek žvilgtelkim į ją. Na, daug tokio gėrio mūsų smegenims duoda vaizdas. Ir būkim geresni. Paaukokim kam nors. Paklauskim kaimyno, kaip jaučiasi. Parodykim dėmesį tėvams. Paskambinkim, kad ir dabar. Tai vat, viską reikia pradėti dabar. Ačiū Jums labai. Čia yra tiesiog naudingiausi patarimai ir tikiuosi, kad auditorija tikrai įvertins, nes vat, ką paminėjot paskutiniam savo tokiam apibendrinime, tikrai emocijos daug reiškia. Ir kuo pozityviau, kuo, kaip sakot, ir paaukoti, ir paskambinti, tai nieko nekainuoja ir kaip ir Jūs pasakėt, viskas yra mūsų rankose. Tai labai didelis Jums ačiū, tai yra neįkainojama informacija, ką Jūs su mumis šiandien pasidalinot.